Viešpatie, mes dėkingi tau, kad iš malonės visą tai padarei ir kad mus atpirkai ir kad tu savo šventąją dvasę siuntei, kad mes nebesijaustumėm našlaičiais, nes esam sujungti su tavimi per tavo dvasę ir ta prisikėlimo jėga gyvena mumyse. Ačiū tau, viešpatie, pašventink savo žodį ir leisk mums šiandien pamatyti grožį tavo žodyje ir būti pamaitintais dvasiškai. Amen. Mes tęsim ir užbaiginėjom šiandien pamokslų ciklą, kurį pavadinom gera žinia neramiam pasauliui. Ir šiandien tema yra, mes irgi būsime prikelti. Prisikelimas yra toks dalykas, apie kurį daug kas yra kalbėję ir iš tiesų aš ne vieną knygą esu perskaitęs tokio apologetinio pobūdžio, kurioje bandoma įrodyti Kristaus prisikėlimą. Ir žinoma, mokslas, kuris yra paremtas stebėjimu, pasikartojimu, negali niekaip patikrinti prisikėlimu. Net ir istorikai, žvelgdami istoriją, gali pažiūrėti, istorija dažnai yra nekartojama. Žalgirio mūšis įvyko vieną kartą ir jis antrą kartą nebeįvyks, nes sąlygos keičiasi. Ir prisikėlimas yra toks įvykis, kuris įvyko ir kurį žmonės analizuoja ir žiūri. Akivaizdu, kad mokinių gyvenimai radikaliai pasikeitė. Užgimė naujas judėjimas, pasaulinis judėjimas, kur žmonės pasiryžę net savo gyvybę paaukoti, tikėdami, kad Jėzus nugalėjo mirti. Tai yra absoliutus fenomenas žmonijos istorijoje. Ir šiandien nesinori man leistis galbūt į tokia apologetika arba įrodinėjimą istoriniu kontekstu, kad Kristus prisikėlė. Bet norisi perskaityti su jumis būtent šitą istoriją, kaip ją užrašė gydytojas Lukas. Nes aš šiandien suvokiu, kad viskas galiausiai sueina į tą žmogaus pasirinkimą. Ir tai yra kažkokia paslaptis, kaip tikėjimas užgimsta žmoguje. Nes tikiu, kad tikėjimas yra Dievo malonės dovana. Ir tikėjimas jisai užtikrina tai, ko mes vilėmės ir parodo tai, ko nematome. Bet tai yra tikrai paties Dievo dovana žmogui. Kai apaštalai užrašė ir kai evangelistai rašė šitą istoriją, matosi, kad tai, kas įvyko tuo metu, sukėlė jų prote labai daug klausimų. Paklausykim, kaip Lukas apie tai parašė. 24. Luko Evangelijos skyrius. Pirmąją savaitės dieną, vos brėkštant, jos moteris atėjo prie kapo, nešdamos paruoštus tepalus. Jos rado akmenį nuritintą nuo kapo, o įėjusios vidun neberado viešpaties Jėzaus kūno. Moteris apstulbo ir nežinojo, ką daryti, ir štai prie jų atsirado du vyrai spindinčiais drabužiais. Jos išsigando, nuleido akis, o tie vyrai tarė, kam ieškote gyvojo tarp mirusiųjų? Nėra jo čia, jis prisikėlė. Atsiminkite, ką jis jums sakė, būdamas dar Galilėjoje. Sustokim čia trumpam. Moteris ateina, atsinešusios kvepalus, nes žydai jie laidodavo vienam kape kartais ir keli žmonės, jos suviniodavo į tokią maršką, ištepdavo kvepalais, kad kai kūnas pradeda irti, jisai nesmirdėtų ir galbūt prireikus atnešti kitą kūną, kad žmonės nejausų to blogo kvapo, galiausiai, kai kūnas suyra, tuos kaulus surinkdavo, jos sulankstydavo, padėdavo ir taip keli žmonės būdavo tam kape. Moteris jos ateina su kvepalais prie to kapo, jos nori dar ištepti tą kūną ir visiškai netikėtai kapas yra tuščias, jas pasitinka du vyrai ir pradeda joms kalbėti, ko jos iš tiesų nesupranta ir ką jie pasako, atsiminkite, ką jis jums sakė. Atsiminkite. Krizės metu mes užmirštam dalykus, kuriuos kažkada girdėjom, mes užmirštam ne tai, kas yra galbūt svarbiausia, mes pasimetam, mes sutrinkam ir šitos moteris jos irgi užmiršo. Ir tie du vyrai sako, atsiminkite. Ir štai jie primena joms, sakydami, žmogaus sūnus turi būti atiduotas į nusidėjėlių rankas ir nukryžiuotas,
o trečią dieną prisikelti. Visiems mokiniams Jėzus tai buvo pasakęs. Tuomet jos prisiminė Jėzaus žodžius. Tuomet, kai tie vyrai, tie angelai priminė, jos irgi prisiminė. Ir kai jos prisiminė, jos apmąstė, kažkas įvyko jų širdise. Ir sugrįžusios nuo kapo viską pranešė 11 ir visiems kitiems. Tai buvo Marija Magdalietė, Joana, Jokūbo motina Marija ir kitos su jomis, kurios papasakojo tai apaštalams. Jų žodžiai jiems pasirodė esą tuščio šnekos ir jie moterimis nepatikėjo. Čia unikalu, kad pirmosios liudininkės ir tos žinios nešėjos buvo moteris. Žinoma, moterų liudijimas tuo metu net teisme nieko nereiškia. Jeigu trys moteris matė žmogžudystę, jos ateina ir liudija, niekas nepriima jo liudijimą už tikrą pinigą. Tačiau Dievui, angelams, pačiam Jėzui atrodo pakankamai patikima pasiųsti moteris. Bet jie išgirdė jų žodžius, irgi jiems atrodo tai tuščio šnekos. Aš galvoju, šiandien daugam irgi tikėjimo klausimai, Jėzaus prisikėlimas yra toj kategorijoje, tai yra tuščio šnekos. Galbūt tai yra reikalinga žinutė pasimetusim gyvenime žmonėm, religija jiems yra ramstis, kažkuo reikia guostis, o aš esu praktiškas žmogus, man reikia tiesiog užsidirbti, pasistatyti namą, kažkaip gyventis. Jeigu aš savim nesirūpinsiu, kas manim pasirūpins. Yra krūva žmonių, kuriems mąstyti apie Dievą, apie dalykus, kurie yra kitam, tarsi išmatavime, kitoje erdvėje, yra tuščio šnekos, tai nepraktiška. Bet ta žinia, jinai tiek radikalinai pakeitė milijonų žmonių gyvenimus. Jeigu tu šiandien esi toks, kuris sakai, čia tuščio šnekos, ką iš čia šneka, sustok, gal suteik šansą, išgirsk. Galbūt ir tavo gyvenimas gali keistis, ypač šitam kontekste, kuriame mes esame. Nes šiandien, kas vyksta, man atrodo, yra to didžiojo režisieriaus darbas. Aš kai žiūriu, kaip pasaulis sureagavo į šitą virusą ir kokios yra vyriausybių, valstybių reakcijos, aš esu šoke. Man atrodo, kad tokia baimė ir toks pasimetimas ir tokia panika ir toks vienas su kitu nebesiskaitimas ir kai šalis perperka ten kaukės ir kitą įrangą už brangesnę kainą ir solidarumas ištirpo kaip pavasario sniegas koks. Atrodo, wow, ta reakcija, jinai primena man biblinės istorijas, kai Dievas pasėdavo kažkokį samišį priešo teritorijoje arba stovykloje ir jie vienas kitus įžudydavo ir Izraelis būdavo išgelbėtas. Ir šiandien žvelgiu ir galvoju, ką Dievas yra sugalvojęs šiam laikui? Jis sudrebina tai, kas atrodo nesudrebinama. Visi atrodo laukia kažkokios krizės, bet negalvojom įsivaizduoti, kad tai bus kaip šį savaitgalį, kad net į parką nebegalime išeiti. Ir galbūt kažkam, kam religija atrodė kaip tuščio šneko, šiandien tavo pamatai sudrebėjo ir kas gali blogiausiai vykti nuo to viruso, tu gali numirti. O kad tu numirsi, kad aš numirsiu, tai yra taip akivaizdu. Šekspyras berods pasakė, mirtis yra vienas tikriausių dalykų šitam pasaulyje, tai kiekvieną kartą ištikus mirti, kai artimas žmogus išeina, mes nustembam tarsi, čia kažkas keisto įvyko. Bet manau, mums labai verta pagalvoti apie mirtį ir šiandien tai, ką sakau, yra žinia pilna vilties, kad mirtis tikrai nėra pabaiga. Mokiniai, jie paklausė moterų, kad Jėzus prisikėlė ir jam atrodo čia tuščia. Vis dėlto Petras pakilęs nubėgo prie kapo ir pasilenkęs pamatė tik tai drobulės. Jis grįžo atgal labai stebėdamasis tuo, kas atsitiko. Štai kita istorija. Ir štai du iš jų tą pačią dieną keliavo į kaimą už 60 stadijų nuo Jeruzalės, vadinamą Emausu. Jie kalbėjosi apie visus tuos įvykius. Jiems tai besikalbant, besvarstant, prisertino pats Jėzus ir ėjo kartu. Jų akis buvo uždengtos ir jie jo net pažino. Ar gali būti tokia būsena, kad žmogus bendrauja su kažkuo, jo akis yra uždengtos? Kas uždengia tas akis? Dėmesys yra nukreiptas kažkur kitur. Tų mokinių dėmesys, akivaizdžiai, yra giliam nusivylime,
jų viešpats, jų mokytojas, galbūt mesijas jie tikėjo, yra nukryžiuotas, palaidotas, mirė. Ir Jėzus atsiduria tarp jų, šalia jų, bet jų akis uždengtos. Ir šiandien kai kurių žmonių tikrovė yra jų akis uždengtos ir įmanoma iš tikrųjų būti kažkokioj situacijoje ir nematyti to, kas vyksta. Gal tai viena didžiausių bėdų šiandien, kad mes žiūrime į žmogų, bet nematom žmogaus. Mes matom rūbų, stilių, vardą, dar kažką, reputaciją, bet žmogaus nematom. Ir gali tai būti, bet Dievas yra tas, kuris gali akis atverti. Bet jų akis uždengtos, jie net pažįsta. O jis paklausė jų, apie ką kalbatės, eidami nuliūdę. Vienas iš jų vardu Kleopas atsakė jam, nejaugi tu esi vienintelis ateivis Jeruzalėje ir nežinai, kas joje šiomis dienomis atsitiko. Jėzus paklausė, kasgi? Ir jie tarė jam, na, čia pilna ironijos, su Jėzumi iš Nazareto, kuris buvo pranašas, galingas darbais ir žodžiais Dievo ir visos tautos akyse. Jie kalba Jėzui apie Jėzų. Aukštieji kunigai ir mūsų vadovai jį pasmerkė mirti ir nukryžiavo. O mes vylėmės, kad jis yra tas, kuris atpirks Izraelį. Dabar po viso to jau trečia diena, kaip tai atsitiko. Be to, kai kurios mūsiškės moteris mus labai nustebino. Anksti rytą jos buvo nuėjusios pažiūrėti kapo ir nerado jo kūno. Jos sugrįžo ir papasakojo regėjusios angelus, kurie sakė jį esant gyvą. O kai kurie iš mūsiškių buvo nuėję prie kapo ir rado viską, kaip moteris sakė, bet jo paties nematė. Argi čia neironiška? Jų nusivylimas toks gilus, jie nuliūdė taip stipriai, kad net patys neina prie kapo, jie nesiaiškina, jie tiesiog yra savo bangoj, savo kažkokiam tunelį. Ir Dievas prieina prie žmogaus dažnai tokiam tunelį. Jis eina, jis dar šiandien masto, kaip išsaugoti savo gyvenimą, koks jis buvo, koks jis yra. Jis vis dar nori matyti kažkaip, tai jis įsivaizduoja, kaip turi būti. Šiandien daug kam Dievas patraukia, tarsi iš po kojų kilimėlį tokį ir mūsų saugumas subyra, kad mes praregėtumėm, kad mes pamatytumėm ir gal pamatytumėm kitų kampų, neužsižaistumėm daugiau. Ir žiūrėkit, koks Jėzaus gerumas. Tada jis jiems tarė, jūs neišmanėliai, manau, kad verta tai pasakyti, ir ačiū Dievui, kad jis taip sako, jūs neišmanėliai, jums trūksta supratimo, kokios nerangios jūsų širdis tikėti tuo, ką yra skelbę pranašai, tai, kas buvo seniai užrašyta, kokios nerangios jūsų širdis, kas yra nerangus žmogus, jis yra sustingęs, jis nėra lankstus, jis nėra atviras, jis yra savo tunelį ir jis nenori pripažinti, kad yra dar kitos tikrovės aplinkui, jis nerangus, jis visas kaip ryte pabudęs, bet toks neišsimankštinės, jam sakai, nueik, padaryk kažką, jis sunkiai juda. Nerangi širdis yra tokia širdis, kuri skeptiška, jinai dvejojanti, jinai neskuba kažką priimti, klausti. O aš manau, kad žingeidumas yra gyvenimo grožyje. Iš tikrųjų, tas žingeidumas padaro mūsų gyvenimą labai gražų, kad kai mes esam žingeidus ir suabejojam savimi, savo prielaidomis, savo filosofiją gyvenimo ir esam atviri, tai dažnai yra vieta, kur Dievas susitinka su žmogumi. Ir Jėzus sako, argi ne taip turėjo Kristus kentėti ir įeiti į savo šlovę. Ir pradėjęs nuo Mozės, primindamas visus pranašus, jis aiškino jiems, kaip visuose raštuose apie jį pasakyta. Jie prisertino prie kaimo, į kurį keliavo, ir jis dėjusi einas toliau. Bet jie jį sulaikė, sakydami, pasilik su mumis, vakaras arti, diena jau baigėsi. Jis užsuko ir pasiliko su jais. Man labai patinka, kad Jėzus paprašytas pasilikti visada suka iš savo kelio į mūsų kelią, kad su mumis susitiktų. Man visada patinka skaityti, kaip Jėzus eina, visa minė jį šlovina, ten vis daug triukšmų ir jis išgirsta kažkur toli. Jėzau, viešpatie, pasigailėk ir jis sustoja. Jis eina, daug paparacijų, visi jį fotkina, žodžiu, viskas cool, labai daug veiksmo, viskas nuostabu ir jo akis nukrypsta į moterį, kuri
laidoja savo sūnų ir Jėzus pasuka iš kelio. Jis gali pakelti akis, pažiūrėti į muitininką ir sakyti, šį vakarą aš noriu pas tave vakarieniauti. Man patinka, kad Jėzus paprašytas sustoja, tu paprašysi jo, jis ateis, jis visada ateis. Va toks jis yra nusižeminęs, jis pasiliks. Ir atsisėdė su jais prie stalo, paėmė duoną, laimino, laužė ir davė jiems. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų, bet jis pranyko jiems iš akių. Na čia turėjo jie labai kvailai pasijausti. Čia turėjo, alio, kas čia dabar buvo? Kaip taip galėjo būti, mes praleidom tiek laiko, jis mums aiškino, mes jo net pažinom. Bet to sąmyšio nereiktų galbūt ir per griežtai jų vertintų mokinių. Jėzus prisikėlė, jo kūnas yra kaip kūnas, toks fiziškas kūnas, fizinis kūnas, bet kažkas yra kitaip su juo. Ir va čia jų akis atsivėrė ir aš galvoju, čia yra didelis stebuklas mano malda, kad mūsų visų akis atsivertų. Per šitas kelias savaitės mes susirenkam va čia koplyčio į maldos vakarą ar pasimelsti. Aš išgyvenu tokį Dievo artumą, net susigraudinu keletą kartų tiesiog ašaros bėga, nes jaučiu tokį Dievo artumą. Ir prisimenu 90-ųjų pradžioje, čia toks Lietuvoj alkio metas buvo, kai žmonės buvo atviri naujiem dalykam. Nauja Lietuva, nauja šalis, viskas nauja. Ir daug žmonių buvo labai atviri Dievui. Ir vat aš tą Dievo artumą tokį jaučiu kaip tada. Ir man taip keista, aš taip džiaugiuosi, tokia ramybė išgyvena. Kažkaip daug dalykų keičiasi ir visgi kas svarbiausia išlieka. Ir jaučiu šventosios dvasios prisilietimą. Viliuosi, kad klausydamas tu išgyveni Dievo artumą irgi šalia tavęs. O jie kalbėjo, argi mūsų širdis nedegė, kai jis kelyje mums kalbėjo ir atvėrė raštų prasmę. Kai Dievas kalba, širdis dega. Jie tuoj pat paliko, pakilo ir sugrįžo į Jeruzalę, ten jie rado susirinkusius 11 ir kitus su jais, kurie tvirtino. Viešpats tikrai prisikėlė ir pasirodė Simonui. Simonas dar kartą nubėgo prie to kapo, mes žinomi, su Jonu nubėgo. O jie papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jis laužė duoną. Jiems apie tai bekalbant, jis pats atsirado tarp jų ir tarė, ramybė jums. Sutrikę ir išsigandę, jie tarėsi matą dvasę. O jis paklausė, ko taip sutrikote? Kodėl jūsų širdyse kyla abejonės? Dievas ateina pas mus įvairiais būdais ir mes sutrinkamės, pasimetam, nes tiek esame įpratę matyti vat, pasaulį tikrovę tam tikrų būdų. Kai kažkas įvyksta to, ko mes nesitikėjome, sutrinkam, tai natūrali labai reakcija. Bet Jėzus klausė jų, kodėl jūsų širdyse kyla abejonės. Jis žino, kodėl. Bet mokiniai nebuvo įsigilinę į tas tiesas, kad jis mirs, bus palaidotas ir trečią dieną prisikels. Pranašų visi mokymai jiems kažkur išlėkė, jie tiesiog vėlgi sutrikė. Ne čia jau pasirodžius jam, jie pasimeta tokiam va Dievo priartėjimui. O Jėzus jiems sako, man labai patinka, jis sako, pažiūrėkite į mano rankas ir kojas. Juk tai aš pats, čia ne kažkokia šmėkla. Palieskite mane ir įsitikinsite, dvasia juk neturi nei kūno, nei kaulų, kaip matote mane turint. Tai tarės, jis parodė jiems rankas ir kojas. Tada vat, jiems iš džiaugsmo vis dar netekinti ir stebintis Jėzus paklausė, ar turite čia ko nors valgyti? Tai irgi fantastiška. Jėzus sako, duokit ką nors pavalgyti, nusiraminsit patys ir aš galėsiu su jumis ramiai pabūti. Jie padavė jam gabalą keptos žuvies ir korį medaus. Keistas derinys, bet gal jie irgi pasimetė, davė žuvies ir medaus. Jis paėmė ir valgė jų akise. Paskui Jėzus jiems tarė, ar ne tokie buvo mano žodžiai, kuriuos jums kalbėjau dar būdamas su jumis? Turi išsipildyti visą, kas parašyta apie mane Mozės įstatyme pranašuose ir psalmėse. Tada jis atvėrė jiems protą, kad jie suprastų raštus. Tada
jis atvėrė jiems protą. Dieve, būk maloningas kiekvienam, kuris abejoja, yra sutrikęs, pasimetęs, kad mūsų protas būtų atvertas, kad tai, kas įvyko tame prisikėlime, ir šiandien apsigyventų mūsų širdyse, nes mes esam toj tarpiniai stoteliai. Jėzus jiems pasakė, parašyta, kad Kristus kenties ir trečią dieną prisikels iš numirusių. Ir pradedant nuo Jeruzalės, jo vardu visoms tautoms bus skelbiama atgaila ir nuodėmė atleidimas. Jūs esate šių dalykų liudytojai. Ir štai, aš atsiųsiu jums savo tėvo pažadą, jūs pasilikite Jeruzalės mieste, kol būsite apgaupti jėga iš aukštybių. Jėzus nusivedė juos iki Betanijos ir iškėlęs rankas palaimino juos. Laimindamas jis atsiskyrė nuo jų ir buvo paimtas į dangų. Jie pagarbino jį ir didelio džiaugsmo kupini sugrįžo į Jeruzalę. Jie nuolat buvo šventykloje ir šlovino bei laimino Dievą. Amen. Čia yra Luko Evangelijos pabaiga. Jėzus sako, jūs esate liudininkai. Tie pirmieji liudininkai buvo sutrikę, pasimetę, išsigandę, nuliūdę. Šiandien jų liudijimas iki mūsų atkeliavo. Ir man taip norėtųsi, kad šiandien šventoji dvasia taip giliai rieštų į mūsų širdis tą žodį, nes mes dabar skaitom apie tai, kas buvo, bet jau yra parašyta apie tai, kas bus. Ir kai aš sutinku tokį tipišką krikščionį Lietuvoje, ir mano giminėje net yra žmonių, kurie sako, nu ką aš čia žinu su to prisikėlimu, nu nieks iš ten negrįžo. Ir jiems Biblija, šventas raštas, pranašai yra va tokioj kategorijoje. Būtų faina, jeigu kažkas praktiškai čia vyktų, bet ten, kas ten žino, kas ten bus, kur ten kas. Ir taip nesinorėtų, kad tu būtum pasimetęs, kai jis sugrįš, kai jis ateis. Bet Jėzus sako, laukit, neišsigaskit, laukit, budėkit. Ir kaip krikščionis mes esam raginami laukti. Jeigu tu šiandien netiki prisikėlimu, kad jis ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti, kad jis prikel savo bažnyčią, tai tušias tavo tikėjimas. Aš nežinau, kas tu esi. Tu vadiniesi krikščionim, bet tu esi toli nuo Dievo. Tu toli nuo Dievo. Krikščionio pagrindas ir yra ne gražus Jėzaus pamokymai, moraliniai kažkokie patarimai. Visa mūsų tikėjimo esmė yra jo prisikėlimas, kad jis prisikėlė ir tai, ką jis sakė, yra tiesa. Užbaigsiu apaštalo Pauliaus žodžiais iš laiško korintiečiams. Jis taip sako, jei vien tik šiame gyvenime mes viliamės Kristumi, tai mes esam labiausiai apgailėtini iš visų žmonių. Krikščionis, kuris šiandien galvoja, kad Jėzaus prisikėlimas tai kaip pasaka kokia ir nežino, kad vieną dieną žmonės bus prikelti, yra apgailėtinas. Be reikalo vaikštai tą bažnyčią, be reikalo tu ten pinigėlius aukoji, be reikalo tu ten varginės, be reikalo. Tavo tikėjimas tuščias. Tikras tikėjimas yra pastatytas ant Kristaus prisikėlusio, kuris šiandien mūsų aplanko, prieina, mūsų nuodėmių atleidimas stovi ant jo mirties ir prisikėlimo. Jauka ir buvo tam, kad mes nebebūtum nuteisti, jis tam ir atėjo, kad mirtų. Ir būtų prikeltas Dievo jėga. Čia yra visas centras, visa šaknis mūsų tikėjimo. Ir jeigu tu tiki, tai tik tai kažkaip teoriškai, bet nepatyrei dar prisikėlimo jėgos, tu esi apgailėtinas žmogus. Tai ateistas yra laimingesnis už tave, nes jis nesivargina galbūt ir tikrai neturi to tokio vadinamo kognityvinio disonanso, kad tiki vienu, bet gyveni kažkuo kitu. Bet jeigu tu patikėjai, jeigu Kristus prisilietė prie tavęs, palaimintas tu, palaiminti mes, ta viltimi, kad vieną dieną jis ir mus prikels, ir mūsų kūnai, šitas mano kūnas, irgi bus prikeltas. Aš nežinau, kaip tai vyks, bet man tikėjimas užtikrina tai, kuo aš viliuosi, parodo tai, kuo aš dar nematau. Bet aš noriu būti tas tikintis žmogus, kuris nebus visiškai gal pasimetęs. Aš manau, būsiu sutrikęs, kai jis ateis. Jeigu aš būsiu dar gyvas jam ateinant. Bet aš noriu būti pilnas tikėjimo, raginu tave būti tikinčiu.
Ir noriu ištarti ir palaiminimą, ir tokį paraginimą tave įleisti savo širdį į Dievo žodį ir kad Dievo žodis įsėstų į tavo širdį, kad mes būtumėm žmonės pilni tikėjimu ir galėtumėm kitiem liudyti. Jeigu Dievas duos malonę kažkam pamatyti ir praregėti, tai ačiū Dievui. Čia jau yra jo darbas. Viešpatie, palaimink mus savo artumu, palaimink kiekvienus namus, kuriuose yra skelbiama šitas žodis. Palaimink viešpatie mūsų širdis, kad mes būtume pilni tikėjimu ir lauktumėm kaip ištikimi tavo vaikai, kad nebūtumėm tuštybės apimti, nebūtumėm išsigandę, kai dreba tai, kas turi sudrebėti. Mes priimam viešpatie tavo malonės ir dėkojam, kad tu dėl mūsų mirei ir prisikėlei ir kad tavo žinia eina per visą pasaulį, į visas tautas, kad visi, kurie šauksis viešpaties vardo, būtų išgelbėti.